parodoje pristatome savo naujausius termovizorius tiek parodos lankytojams, tiek visiems medžiotojams bei tiem, kuriem yra įdomus aktyvus poilsis ir aktyviai praleistas laikas gamtoje. Tai pagrindiniai mūsų produktai ir mūsų naujienos yra Helion termovizoriai. Jie yra galintys aptikti šilumos objektą už 800 metrų km, tai praktiškai bet kokiu oru, bet kokiomis sąlygomis jūs galėsite pamatyti tą objektą ir priimti reikalingus sprendimus, ar tai būtų medžioklė, ar tai būtų stebėjimas, ar tai būtų apsauga. Tai yra pats inovatyviausias produktas, praktiškai rinkoje apskritai termovizorių tai yra pats pažangiausias produktas ir mes galime drąsiai didžiuotis, kad Lietuvoje sukurtas produktas yra pasaulyje geriausias savo kategorijoje. Iš principo mūsų asortimentas apima nuo dieninios optikos, dieninių taikiklių bei žiūronų iki, kaip ir minėjau, termovizorių. Tarpinis gaminys būtų skaitmeniniai tiek žiūronai, tiek naktinio matymo įranga, tiek taikikliai ant šautuvų medžiotojams. Daugiausiai lankytojai domisi būtent mūsų naujienomis, kadangi mes prieš porą mėnesių jau esame pradėję reklaminę kampaniją, naujienas pristatėme Amerikos rinkoje, tai daugelis jau yra girdėję, matę, dabar čia jie nori pasižiūrėti, paliesti gaminius, pasitikslinti į technines charakteristikas ir specifikacijas, bei pasižiūrėti, kaip jie tiks šitie nauji gaminiai.